Keturi chirurgai pertraukai tarp operacijų, rūko rūkomajam ir kalbasi apie savo darbą. Vienas sako, žinot, Chavlytė, man tai, aš taip vat, iš praktikos dabar pasižiūrėjau, kad man geriausiai tai operuoti buhalterius. Atidarai ten tą, kaip sakyt, vidurių pasaulį jau, o ten viskas sunumeruota, kaip pas jos papkutėse viskas kaip sudėta, jo. Kitas sako, žinai, man tai ne, man tai kažkaip tai geriau bibliotekininkus kažkaip geriau, aš pastebėjau, operuotinė ten, kaip operuoja, atidarai viską, tai viskas kaip ir pagal abėcėlę kaip ir sudėta. Trečias sako, nu nežinau, aš kažkaip gal mažiau tų bibliotekininkų ir tų buhalterių turėjau, bet pas elektrikus tai viskas, vat, viskas pas elektrikus žymiai geriau. Atidarai, o ten viskas sužymėta atskirom spalvom. Va. Pas ketvirtas sako, jūs, blėt, neoperavot politiko. O ten yra iš vis super. Atidarai, širdies nėra, stuburo nėra, gali po to atgal sudėdamas galvą su šikna sumaišyt. Pohui, niekas nepastebės.